Kava prie pusryčių stalo, kava lovoje ar puodelis šio gėrimo rankoje skubant į darbą. Visa tai įprasti daugelio mūsų ryto scenarijai. O štai 3 entuziastai sumastė kavos paskanauti danguje. Apie kavos ragavimą 6 km aukštyje pasakoja kolegė Ieva Žigaitė. Kiek po 5 ryte. Metas įprastas oro balionų pilotams tinkamų oro rytais kylantiems grožėtis Vilniumi iš viršaus. Tačiau šis skrydis bus neįprastas. Balionas kils į 6 km arba 20 000 pėdų aukštį. Maža to, piloto Vytauto Samarino keleiviai, kavos entuziastai Nidas Kiuberis ir Gražvydas Vilčinskas pasiryžę dangaus aukštybėse išsivirti ir paskanauti mėgstamos kavos. Beprotiška idėja ir jos sumanytojams iš pradžių taip atrodė. Tačiau po kruopštaus pasiruošimo vieną ankstyvą rytą jie įgyvendinta. Įdomiausia buvo, ar pavyks padaryti tokiam aukštyje rytinę kavą gerą. Tai su Gražvydu ilgai tarėmės, kokiu būdu tai padaryti ir kaip tik turėjom inovatyvų kavos darimo aparatą. O kaip pasakė Gražvydas, kad dar šviežiai kavą gali paskrūdinti prieš skrydį, tai iš viso kojas sulinko galvoju, tikrai reikia tai daryti. Išskirtiniam kavos ragavimui kavos profesionalai parinko pupeles iš Etiopijos. Prieš skrydį jie šviežiai paskrudino ir sumalė. Kava išvirta virš debesų, pakilusi 6 kilometrus. Pasiimti kavą į termosą ir pasigaminti ją 6 km aukštį yra du labai skirtingi dalykai. Termose paimtas vanduo 6 km aukščiais užverda prie 80 laipsnių. Tai yra, pavyzdžiui, termosą atidariusis tiesiog visas putojo ir garai bėgo pro šalį, mes bijom apsideginti garais. Taip, visokios tokios plonybės, kurios atrodo kasdieniam gyvenime visiškai neaktualios, bet tokiam aukštį jos žavingos, įdomios ir neįprastos. Įdomi detalė. Nei Nidas, nei Gražvydas iki tol nebuvo skridę oro balionu. Tiesa, prieš skrydį 6 km aukštį prieš savaitę surengta generalinė repeticija. Trijulė oro balionu buvo pakilusi į 3 km aukštį, kuriame jau būtinos deguonies kaukės. Kelios detalės. 6 km aukštyje balionas skrenda 60 km per valandą vėjo greičiu. Oro slėgis beveik dvigubai sumažėjęs. Oro temperatūra -20–25 laipsniai Celsijaus. Naudojam iš tikrųjų slidininkų aprangą, šiltus batus, aišku, pirštinės šiltas. Turėjom kapišonus šiltus, specialius akinius nuo saulės, nes ten iš tikrųjų saulė labai pikta. Nu ir ką, ir turėjom kaukės jo, kad galėtumėm kvėpuoti tokiam aukštį. Kai kavą ragavom, kaukės nusiėmėm, nieko, viskas gerai. Neuždūkom, kojos, rankos ir visas kūnas drebėjo iš tikrųjų po tokio įvykio. Oro baliono, kuriame ankstyvą rytą kvepėjo kava, pilotas sako, jog iššūkis pačiam buvo ne tik techniškai ir saugiai atlikti šį skrydį, bet ir pakeisti kompanionų požiūrį į aukštį. Mes paprastai su žmonėmis skraidame 10 kart mažesniam aukštyje ir aš pats asmeniškai tokiam aukštį esu dabar tik tai 3 kartą įskaitant šitą. Tai visgi tai yra labai nestandartinis aukštis, tai nėra viskas taip labai paprastai gyvendinama, kai vyksta sklandžiai, tai gali pasirodyti, kad labai viskas paprasta ir lengva, bet iš tikrųjų ne tik didelis pasiruošimas, bet dar ir sėkmės. Vis tiek reikia visada tokiam projektui. Sėkmė, sako 11 metų skraidantis oro balionų pilotas, šį projektą tikrai lydėjo. Skrydis nuo Sudervės rajono vyko kaip suplanuotas 3 minučių tikslumu. Visą laiką projekto dalyvius stebėjo už oro erdvės kontrolę atsakinga įmonė. Aukščiausiai oro balionas pakilo taip pat suplanuotoje vietoje virš Vilniaus. Beje, pasiektas aukštis didesnis nei planuota. Vilniaus aerodromo skrydžių valdymo centras užfiksavo, jog oro balionas pakilo į 6 km 300 metrų. Kava danguje tikrai ne paskutinis neįprastas projektas, šypsosi Nidas. Būkite tikri, ką nors dar sugalvosim.